Sveiki, Delfi TV žiūrovai. Kibernetinio saugumo specialistai skaičiuoja, kad 2020 metais kibernetinių nusikaltimų padaryta žala pasaulyje sieks daugiau nei 5 trilijonus eurų. Tai yra net 487 kartus daugiau nei visas 2020 metų Lietuvos biudžetas. Pandemija pakoregavo ir sukčių gyvenimą. Lietuvos bankas skelbia, kad finansiniams sukčiams Lietuvos gyventojai per pirmą šių metų pusmetį jau atidavė 2,2 milijonus eurų. Apie tai, kaip reikėtų apsisaugoti nuo kibernetinių sukčių ir telefoninių sukčių, šiandien Delfi tema laidoje su mumis kalbėjęs kibernetinio saugumo specialistas Paysera viceprezidentas Marius Pareščius. Sveiki, Mariu. Sveiki. Ir taipogi su mumis nuotoliniu būdu šią temą bendraus ESET Lietuva IT inžinierius Ramūnas Libertas. Sveiki, Ramūnai. Sveiki. Taigi, pradėkime nuo tikriausiai tokio ganėtinai paprasto, bet labai sudėtingo klausimo. Apie kibernetinį saugumą yra kalbama nuolatos ir vis tiek tenka išgirsti, kad sukčiai kažką apgavo, kad yra naujų bandymų apgauti ir taip toliau. Tai Ramūnai, šitą klausimą pradėsiu nuo jūsų. Galbūt yra žinoma, kokio masto nusikalstama veika yra kibernetinis sukčiavimas ir visi šie nusikaltimai pasaulyje ir Lietuvoje? Na, pasauliniu mastu, mūsų kaip kompanija yra pasauliniu mastu, tai mes turime indikatorius, kurie telemetrinius duomenis surinka iš 110 milijonų pačių vartotojų mūsų kompiuterių. Tos telemetrinius duomenis apdoroja centrai ir matome, kaip tos plitimo tendencijos vyksta. Tai vienoje vietoje tokios kaip bangelės būna, pradeda vienoje vietoje padidėti, kitoje nusileisti. Ta prasme, o šiuo momentu tos grėsmės, kurios patenka, aš daugiau atsakingas esu iš tą Lietuvos kaip regiono, tą Baltijos šalis, tai daugiau mes matome, kad tos tendencijos, kurios susijusios su Lietuva, tai ypač aktualios buvo praėjusią savaitę labai pradėję plisti ir tos bangos matome, kad ne visuomet visas pasaulis yra tam dalykui pasiruošęs. Dažniausiai galvoja, kad tai vyks ne mano įmonė, galbūt ne mano šalyje, ne mano žemynė, bet kai pradeda netikėtai plisti ir tuomet tos grėsmės, kurios nebuvo numatytos, jos iš karto užpuola netikėtai, kaip sako, kaip žiemą nepasiruošius kelininkus užpuola, tai taip pat ir mūsų Lietuvos gyventojus ar kitas organizacijas, kurios prižiūri tas įstaigas, įmonės, jų ūkius, juos užpuola netikėtai ir tuomet jau skubama greičiau lopyti tas kelias. Mariau, tas pats klausimas ir jums. Tai ar tai yra didelio nusikalstama veika? Jeigu išneikėte apie sukčiavimą, nes mes ko gero čia kalbam visų pirma apie sukčiavimą, tik tada apie kibernetinius kitus nusikaltimus, tai veika yra tikrai didelė. Tai, kai vardino Lietuvos bankas, yra tik ta dalis, maža dalis, kuri, manau, yra tik koks 20-30% iš visų įvykdytų nusikaltimų šitoje srityje. Kai žmonės kreipiasi į valstybės institucijas, žmonės kreipiasi į bankus, ieškodami teisybės ir bandydami susigražinti prarastus pinigus. Kita dalisgi yra tokių sukčiavimo, tokių kibernetinio reketo atveju, kai žmonės jau prarado pinigus, bet jie numoja ranką ir teisėsaugos institucijas nebesikreipia, nes supranta, kad tų pinigų niekad neatgaus, tik sugaiš laiką. Tai šiuo atveju aš sakyčiau, kad tas mastelis yra iki 10 milijonų per pusmetį. Jeigu žiūrėti bendrą Lietuvos mastą, užpernai metais aš sakydavau, kad tai yra 20-30 milijonų per metus. Čia Lietuvoje, ar ne? Čia vien tik tai Lietuvos gyventojų arba Lietuvoje gyvenančių žmonių, nes kai kuriais atvejais tai yra rusakalbiai, kurie neturi Lietuvos gyventojo vizos, tai gali būti turistas, tai gali būti žmogus, kuris laikinai įvažiavo į Lietuvą darbui. Tie žmonės yra apgaudami. Tie žmonės yra apgaudami kasdien, schemų daug, būdų, kaip apgauno juos, tikrai yra daug. Labiausiai kenčia tie, kurie yra nepasiruošę, arba tie, kurie papuola ant visiškai naujų schemų, ant visiškai naujų apgavystės būdų, kur net tu, kaip paprastas vartotojas, nesupranti, kad tave apgavo. Tu galvoji, kad tai yra paprasta operacija, tu galvoji, kad tau skambino tikrai bankas, kad tau skambino valstybinė institucija, kad tu gavai laišką iš valstybinės institucijos ir panašus dalykai. Apsimetinėjimą valstybininkais, apsimetinėjimą bankais, kai kuriais atvejais apsimetinėjimą verslo įmonėmis, žinomomis verslo įmonės. Pavieniais atvejais įmonėmis, su kuriamis tu jau darei kažkokį verslą, kur tave pažįsta ir tu jas pažįsti.
Ir tu negali identifikuoti, kad tai yra kažkokie sukčiai, jie neturi išskirtinių požymių. Ramūnai, klausimas jums. Tai kokie yra sukčių tikslai? Nes kartais jie ne iš karto iš žmogaus pradeda vokti pinigus ir juos pasisavinti. Kartais jie siekia pasisavinti informaciją, gauti prieigą prie kitų duomenų. Tai ko jie apskritai bendrai siekia? Dažniausiai, aišku, sukčiai siekia pirmiausiai tai, kad gauti prieimą prie tam tikrų paskyrų pačių, tiek prieimą, tiek prie elektroninio pašto paskyros, prie gmailo, hotmailo, nes būtent ta gavus prieigą prie elektroninio pašto paskyros, tai yra galimybė iš naujo nustatyti slaptažodžius kitose sistemose, tiek Facebook, tiek LinkedIn, tiek kitose socialinėse tinkluose ir tuomet jį nustačius galime apsimesti būtent tuo pačiu žmogumi, jeigu nustatome Facebook'o prisijungimo, pakeičiame slaptažodį, prisijungiame iš kitos vietos kitų vardų ir kiti draugai esantis toj Facebook'o paskyroje, jie gavę pranešimą iš patikimo, kaip sako, žinomo asmens, ta prasme, iš to, kuris yra draugų rate, ir paspaudę tiesiog gali lengvai siųsti tiek tam tikrus virusus į kompiuterius. Ir, aišku, yra labiausiai skauda pačiam vartotojui, kuomet yra užšifruojami kitieji diskai, užšifruojami duomenys, užšifruojami asmeniniai failai. Ypač skauda, tai kai užšifruojamos, tarkim, nuotraukos, kurios buvo kauptos 10-12 metų, nes dauguma dabar turi skaitminės nuotraukas, ir kai nėra pasidarę atsarginių kopijų, tai tuomet tos užšifravus tiek dokumentus, tiek nuotraukas, tiek kitus failus, galbūt prezentacijos kurtos kelis mėnesius, diplominis darbas ir tuomet ieškoma išeičių, kaip tos duomenys gauti ir galbūt ir tą išpirką, kurį siūloma pervesti bitkoinais, tai yra kažkur 0,1 bitkoinų, tai 500, 600 eurų, ar galbūt Marius tiksliau patikslintų, kokia dabar bitkoinai yra kaina. Tačiau tas būna tai, kad net ir perėdus pinigus, tu negauni to dešifravimo rakto, kuris galėtų atšifruoti su kriptovirusu užšifruotus dokumentus. Ir pirmiausiai tai, kad tai yra plintama globaliu mastu, ne tai, kad ten tik tai Lietuvos taikoma, Lietuvos gyventojams tai taikoma visų pasaulinių mastu. Ir tai yra vienas tų lengviausių būdų, kaip pasipelnyti, tai realiai išsiųsti tokius laiškus iš remiantis duomenų bazėmis, jau kai yra ištraukta ta informacija, tiek ištraukti elektroninio pašto adresai, jų prisijungimai, tos duomenų bazės yra per torrent tinklus pasiekiamos plačiai, tai tai duomenų bazėje visi, kurie yra ištraukti elektroninio pašto adresai, ir mes masiniu būdu visiems išsiunčiame tą informaciją, kad žinome jūsų elektroninio pašto adresą ir greičiau tu pervesk man tam tikrą sumą bitkoinų, kad aš nepaviešinčiau informaciją, ką tu ten turi tokią, kur tu naršėjai, aš tau visą naršymo informaciją turiu. Tai tiek ir Lietuvos žmonės yra gavę tokius laiškus, kurie būtent ragina, kad kuo greičiau atlikti, nes jeigu ten per 24 valandas nepadarys pavedimo, tai visa informacija bus paviešinta Facebook paskyroje ir dar kurioje kitoje. Tai va, tai labiausiai skauda žmonėms, kai arba užšifruojama, arba paviešinama jautri informacija, kurios jie nenorėtų, kad kiti jos pamatytų. Mariau, Ramūnas jau užsiminė apie paskyras, Gmailą ir taip toliau. Tai pavyzdžiui, už kiek būtų galima nusipirkti kokio nors žmogaus, ar tai mano, ar tavo Facebook'o paskyros duomenis, arba Gmail'o paskyros duomenis, galbūt žinai sumas? Duomenis nusipirkti turbūt nesunku būtų, nes didžioji dalis duomenų mes talpinam ir platinam nemokamai. Patys neatlygintinai, neuždėjo jokių teisių, bet kas internete gali vartoti. Aš manau, kad kalba labiau eina ne apie duomenis, o apie autorizacijos informaciją. Tai tokių paskyrų nulaužimo būdų yra. Priklausomai nuo to, kokiu būdu jūs esate užsidėję autorizaciją, ar tiesiog slaptažodį, dviejų faktorių autorizaciją, gal SMS žinutės, gal elektroninis paštas, tokios paslaugos kaina yra nuo 50 dolerių iki grubiai 1000 dolerių, jeigu tai yra sudėtingas atvejis. Yra pavieni atvejai, kai įsilaužti neįmanoma.
Tai tokiais atvejais žmonės sako, va, aš noriu, sumokėsiu, bet kiek, bet nepavyksta. Štaip juokingai jūs sakot, yra atvejų, kai neįmanoma įsilaužti. Aš atsimenu tą žinutę, kurią apskrėjo nesiniai pasaulį, kad į Jungtinių Amerikos valstybių prezidento Twitterio paskyrą buvo įsilaužta, nes jos slaptažodis buvo labai toks lengvas. Ne visai tiesa. Šiuo atveju situacija buvo tokia, kad buvo išlaužta 10 Twitterio paskyrų rimtų žmonių ir rimtų organizacijų. Įsilaužimas buvo darytas socialinės inžinierijos būdu? Ne, aš atsiprašau, aš miniu, vat, čia kalbė apie senesnį įvykį. Aš turiu omeny, šias praeitą savaitę pabaigoje paaiškėjo, kad Jungtinių Amerikos valstybių prezidento Twitterio slaptažodis yra MAGA 2020. Čia iš tų visai naujų dalykų. Taip. Šita vieta vėlgi yra problema tai, kad prezidentas arba šiuo atveju kažkoks pareigūnas neklauso. Ir nebuvo saugumo pareigūnų, kurie yra šalia, kurie aiškina, kaip visą tai uždraust. Aš turiu klientę, kuri būtent šiandien, ko gero, moka išpirka už tai, kad nulaužė jos Instagram akauntą. Moka išpirka tam, kad atgaunt akauntą. Žinomas žmogus, žinomas instagrameris, kurio akauntas buvo nesenai nulaužtas, iš pradžių nieko neprašė, susisiekėm su hakeriu, hakeris prašo pinigų pervesti. Ir kadangi suma yra nedidelė, yra paprasčiau pervesti pinigus, negu kad laukti, kol Instagramas atstatys paskyrą, kuri dar nėra atstatyta per porą savaičių. Kartais būna situacija tokios, kad hakeriam tenka mokėti išpirką. Ir vat, kolegos paminėti atvejai, kai yra reketuojami verslo žmonės, reketuojamos verslo įmonės, kai yra šifruojami duomenys, tokių reketo atvejų daugėja. Ir tai jau tampa ne tiesiog pasižaidimų vienų ar kitų hakerių, tai jau tampa verslo. Kai yra automatizuotos laužimo sistemos, kurios laužiasi visus kompiuterius, kurie yra perinkti prie interneto ir atradus skylę įsilaužius, užšifruoja visus duomenys jūsų. Jeigu tie duomenys yra super svarbus, tų duomenų atkūrimas, kai reketuoja hakeriai, gali kainuoti nuo 0,1 bitkoino iki pavieniais atvejais 10 ir net 100 bitkoinų. Mano vienas iš klientų sumokėjo 160 tūkstančių eurų tam, kad atšifruotų duomenys serverių grupėje. Tai yra dideli pinigai. Man žinomas atvejis, jūs manau žino tokią kompaniją Garmin, kuri laikrodžiais užsiminėja GPS navigacijomis, laivų navigacijomis, lėktuvų navigacinėm sistemom. Kai buvo užšifruotas jų visas serverių ūkis, jie susimokėjo kelis milijonus eurų tam, kad atstatytų duomenys. Tai šiuo atveju, tai iš hakerių pusės, kai su jais bendrauja, jie sako, just business. Zna, tu buvai kvailas, tu palikai skylės, tu neužrakinai savo, vadinkim taip, namų su dvigubu raktu, dviguba spina, tu pats kaltas, nes vat buvo skylutė, per kurią mes ėjom tiesiog ir kiaurai praėjom. Taip. Mes pakliuvom pas tave, kai mes jau pas tave namuose, aš noriu sienas išpaišau, noriu kažką pavogiu, noriu kažką pridaręs negero, padėsiu aš tau kaip maisto produktą į šaldytuvą ir tu taip paragausi. Čia lygiai ta pati situacija. Jeigu mes gatvėje vaikštom su kaukėmis, saugiai elgiamės, mes taip pat turime elgtis ir internete. Aš tą aiškinu virš 20 metų, lietuviai po biškį pradėjo klausyti. Aš džiaugiuosi, kad paskutinis keletą metų prie mano tos aktyvios veiklos prisijungė ir kiti žmonės ir mes jau kalbame apie tai. Nes prieš 5 metų mus žiūrėjo kaip į keistuolius. Sako, kam saugotis? Tai mes taip niekas niekad nenulaužėme, čia viską apsisaugoja. Mes niekam neįdomus. Mes niekam neįdomus, bet šiai dienai pasinaudoja tavo net ir sąskaitos numeriu, ko kartais užtenka, ir surinkę platesnį informaciją apie tave, gali to pasinaudoti. Pas tave į sąskaitą gali pradėti plaukti pinigai iš kitų žmonių. Po tam tikro laiko perims tavo mobilaus telefono kortelę, kitą gražią dieną perims tavo sąskaitos valdymą iš banko, trečią dieną tai jau tapsi terorizmo finansavimo vienu iš šaltinių, nes per tavo sąskaitą bus iš nulaužtų paskirų, iš nulaužtų banko sąskaitų, suplauks pinigai ir išplauks kur nors į Siriją, į Turkiją, į Iraną. Ir tu jau tapsi terorizmo finansuotoju, nors techniškai tu galant nemokymu naudotis kompiuteriu. Tu tiesiog telefonu kažkam sudiktavai savo sąskaitos numerį. To kartais pakanka. Ramūnai, klausimas jums. Pandemija iš tiesų pakeitė mūsų visų gyvenimą ir to pačiu pakeitė ir sukčius.
ir jų veiklą. Tai ar tinkama būtų sakyti, kad šie metai kibernetiniam saugumui ir kibernetinio saugumo specialistams yra labai sudėtingi? Taip, dabar ypač labai daug darbelio gavom užklausų pačių kaip kibernetinio saugumo kompanija, tai gavom labai daug užklausėlių dėl būtent to trojano, kuris plinta elektroninio pašto pačių serverius. Labai daug įmonių kreipiasi pas mus, kad jie turi problemas ir paštą siuntinėja kitiems vartotojams ir siuntinėja ne bet ką, o to, tą informaciją, kuri buvo talpinama pašto serveryje ir skirtingas vartotojams siunčiama kartais siunčiama net jautri informacija. O kodėl reikėtų apskritai, va, kaip irgi galėčiau Mariu papildyti, kodėl reikėtų saugotis ir mažom įmonėm, tai kad mažos įmonės dažnai būna taip, kad jos dirba ir su dideliais tiekėjais, ir dideli tiekėjai galbūt yra įsirengę tam tikras apsaugos sistemas, prisijungimus, tačiau mažesnės įmonės jungiasi prie tam tikrų didmeninių kanalų, prie tam tikrų informacinių sistemų, tarkim, koks nors ten vaistinių tinklas turi savo frančizę prekiauti ten tam tikros kitos įmonės vardų ir jungiasi prie sistemų pačių, o kokia nors tenai įmonė esanti kažkokiam miestelėje nedideliam ir jisai nėra jį apsaugota ir jungiasi prie tokių sistemų per virtualų privatų tinklą ir neskiria tiek apsaugos. Ir tuomet įsibrovus per mažą įmonę į didelę, galime lengvai, kaip sako, tie vartai būna atkelti, kaip sako, prieiga prie tinklo ir tuomet tos visos grėsmės iš mažojo tinklo yra lengvai patenkama į didelę pačią įmonę ir paskui tik tai jau pačių sukčių, kaip sako, fantazijos reikalas sugalvoti, kaip iš tos įmonės daugiau informacijos ištraukti, galbūt daugiau pinigų uždirbti, kaip ir, kaip sako, just a business, tai bet kokiu atveju tada ir turės problemų ne tiek, kartais net nežino didelės kompanijos, iš kur tos grėsmės atkeliavo pas juos, galbūt netaiko tokių sprendimų, kurie aptinka įsilaužimus be kenkėjiškų pačių failų. Tai yra, kad tam tikrais įvykiais yra apostinėjimas, kaip sako, didelės įmonės tinklas iš mažos ir tuomet apžiūrima, paieškama pažeidžiamumo skylių ir tuomet tas įsilaužimas jį pradeda plisti. Tai va būtent Lietuvoje tas atsitiko su pašto pačiais serveriais, kurios dauguma įmonių, kurios turi savo pašto serverius, tačiau netaiko tam tikrų phishingo, spamo filtrų. Nėra daug labai pašto serverių, neturi tokios apsaugos, kuri tikrintų siuntėjo pačio adresą, tai yra tas vadinamas antraštė, iš ko atkeliavo ir jis sutinka su tokia, kokia yra. Ir tuomet masiniu būdu visiems yra siuntinėjama ir Lietuva būtent pateko į tą top 3 pasaulyje, kada pradėjo plisti tą grėsmė. Tai būtent pirmoje buvo ten vietoje Graikija, paskui Japonija ir Lietuva. Tai va, tai parodo, kad ne tiek, kiek buvo ataka orientuota į mus, į lietuvius, o kiek buvo orientuota ir galbūt pradėjo plisti dėl to, kad pats pašto apsaugos lygis nėra pakankamas tokiem grėsmėm sustabdyti. Ir dabar ta grėsmė, kuri dabar ir šiuo metu dar tebevyksta, tiek įmonės irgi bandosi ir dėgysi savo sistemas, matome, kai kurie nori pabandyti pašto programinį įrangą susidėkti į mūsų produktus, tačiau būna taip, kad jie naudojamas, kaip sako, atveria žaizdas, kad negalima susidėkti tokios pašto įrangos, nes naudojamas pašto operacinė sistema yra pasenusi, naudojamas pašto klientas taip pat yra pasenęs, nepalaikomas ir išlindo, kaip sako, yla iš maišo, kad daug programinės, kad įmonės programinį įrangą naudojama pasenusi. Administratoriai nėra motivuoti, kad ją atnaujintų, tai realiai jie gali užtrukti tam dalykui nemažai laiko, kol atnaujins operacinę sistemą, būtent kokio Linux operacinės sistemos pakels aukštesnę versiją, paskui padidins patį pašto serverio, užlopys visas skyles ir jeigu jų neužlopys tų visų resursų, nėra galimybės naudoti apsaugos sprendimus, tuomet pasidaro toks uždaras ratas. Ir įmonės, ką tokie atveju administratoriai, jie tiesiog tam atideda vis geresniam laikui, kai turės daugiau laiko tam, nes įmonės viduje nejaučia, patys vartotojai nori, kad paštas nenutrūktų, veiktų nepertraukiamai, gal patys laiškai nebūtų kažkokių delsimų, o administratoriui tai kainuotų viršvalandžius, arba jis turi dirbti savaitgaliais, arba po darbo ir
tą informuoti ir kad pati vadovybė tą dalyką suprastų kibernetinio saugumo svarbą, tai ne visuomet visose įmonėse tas yra pasimato, tik tai jau pradeda, kai, kaip sakau, užkrėtimas tas prasidėjo, tai tikrai pradėjo atsižiau žiūrėti į būtent ir į pačių pašto serverių ir apsaugos pačių sprendimų įdiegimą. Ir mes ar ne paliekame spragas, o kaip sukčiai sako, it's business, ar ne, tai tik tai verslas. Ir šiuo atveju paprašysiu mūsų vaizdo režisieriaus projekti kelis pavyzdžius, kaip atrodo na, tas verslas. Tai paprašysiu pirmoje pavyzdžio, čia mes matome, kad Delfi vardu yra siunčiamos SMS žinutės žmonėms. Siuntėjas yra nurodytas Delfi ir toliau yra prašoma ar nes paspausti tam tikras nuorodas, kviečiama yra sudalyvauti konkurse. Tai Delfi jokių žinučių ir elektroninių laiškų savo skaitytojams niekada nesintė ir tikriausiai nesiūs. Ir tai tiesiog yra sukčių ataka. Tai, Mariau, ar tai yra labai tipinis dalykas? Na, kaipgi čia ne Delfi siuntė, ar ne, tą žinutę, bet vis dėlto viršui rašo, kad Delfi siuntė. Tai kaip taip nutiko? Jeigu ant sienos parašyta, kad tai yra ledai, nu, tai nepulsėgi sienos laižyti ir tikrinti, ar tikrai jinai nesaldi, ar tikrai neiš grėtinėlės. Čia lygiai tas pats. Jeigu tau bet kas siuntinėja, tai tu reaguok su kritiniu mąstymu. Galvok, kas siunčia, kaip siunčia. Ar gali padirbti siuntėjo telefono numerį? Gali padirbti. Ar gali padirbti siuntėjo tekstinį pavadinimą? Gali padirbti. Jeigu aš siūsiu dabar žinutę nuo mama, tai jūs juk kiekvieno atveju žiūrėsite, mama, ką tu čia man atsiunti, bet ten tikrai ne mamos numeris bus. Tai galvoti reikia ir žiūrėti į turinį. Šiuo atveju, jeigu žiūrėti šitą konkrečią žinutę, tai žinutė yra nurodytas adresas, kuris yra panašus į Delfi. Šiuo atveju www.delfi-lt.com. Tas minus LT reiškia, kad tai yra visiškai kita interneto svetainė. Delfi interneto svetainė yra .lt. Tai šiuo atveju, jeigu mes matom kom galūnę, mes šitą žinutę kopijuojam, pasidalinam su draugais ir informuojam. Draugai, netidarinėkit žinutės, kažkokie sukčiai bando mus apgauti. Lygiai taip pat yra pačioje esanti antra nuoroda, kuri reiškia atsisakyti tokių žinučių. Jinai taip pat yra skirta tam, kad gaudyti informaciją iš jūsų, tam, kad jūs papildomai patvirtintumėt, kad jūsų telefono numeris yra aktyvus ir jį galima siūsti. Nes jūs užėjai tą adresą, jūs įvedat savo telefono numerį ir jūs patvirtinat, kad jūs tikrai gavo tą žinutę ir jūs tikrai esat aktyvus vartotojas. Nes jie visas tą žinutę siunčia masiškai, šimtais tūkstančių milijonais adresatų ir kuris jau pakliūna, tas jau pakliūna. Aišku, vėlgi, bjauriausia vieta yra čia, kad jeigu anksčiau jie siūsdavo žinutes į bet kokį telefono numerį, dabar jie siunčia SMS žinutės į nulauštų duomenų bazių adresatus. Tai šiuo atveju tai gali būti elektroninės prekybos sistema nulaušta ir pavogti duomenys. Tai gali būti koks nors forumas, tai gali būti vartotojų nuolaidų sistema, kur mes patys išdalinom savo telefono numerius, išdalinom vardus, pavardės, kaip vieniais atvejais, asmens kodus, elektroninė pašto adresus. Aš ir šiandien vienoje organizacijai daviau pastabą dėl to, kad yra renkama perteklinė informacija, kur nereikia mano elektroninė pašto adresą, manęs jau yra prašom ir neleidžia man užpildyti formos. Šiuo atveju visa perteklinė informacija turi būti naikinama ir informacija neturi būti renkama iš vartotojų. Klausimas yra ne apie tai, ar organizacija yra patikima, nepatikima. Gal sprendimas, kurį jinai naudoja, yra nepatikimas. Gal kokia nors Google forma ar Type forma yra nepatikima ir vieną gražią dieną bus išlaušta. Jeigu bus išlaušta, ta duomenų bazė pateks piktavaliams. Neduokime mes kaip organizacijos galimybės visą tai padaryti. Jeigu yra galimybė informaciją rinkti popieriuje, rinkime popieriuje. Nerinkime elektroniniu būdu, nes jeigu jūs neapsaugosit ir jūsų administratoriai neapsaugos informacijos apie mane, ta informacija pataps vieša ir mano informacija pasinaudojęs galės bus sukčiai mano vardu netgi apgaudinėti žmonės. Ta aš esu jau turėjęs praeityje, kai mano vardu buvo kūrėmos tam tikros sistemos, platinami virusai ir Marius patapo nusikalteliu, kurį visi engė buvo nepatenkinti, nes Marius platina virusus. Nors aš apie tai sužinojau tik po pusės metų.
Taip, tai paprašysiu projekti antrą pavyzdį ir ekrane. Tiesiog tai labai trumpai, lygiai tas pats, Delfi vardu žmonės siuntinėja elektroninius laiškus. Ir akivaizdu, kad siuntėjas na, nėra Delfi, nes vien pasižiūrėjus į siuntėjo pavadinimą, mes galime suprasti, kad tai nėra oficialus įmonės elektroninis paštas. Dabar prašyčiau projekti trečią pavyzdį žiūrovam. Taip, tai čia yra labai mano mėgstamas pavyzdys, apie tai buvo parengtas straipsnis. Iš tiesų, į visiškai tiesiog nekalto žmogaus, telefono numeriu buvo pradėtas platinti tokias žinutės, prašoma yra atsinaujinti Smart ID savo kontaktinį informaciją, paspaudus nuorodą yra suvedami duomenis žmogaus ir tie duomenis yra atiduodami sukčiams. O vat, kaip ir sakau, juokingiausia situacija ir dalykas yra tai, kad SMS žinutės yra siunčiamos iš tiesiog paprasto nekalto žmogaus telefono numerio ir jis apie tai net nežinojo. Tai Ramūnai, kaip tokia situacija, ar dažnai būna, kad na, masinio SMS žinučių siuntimo platformos naudojasi tokia taktika, na, tai jos ir jomis yra pasinaudojama ir tada yra siunčiamos tokios žinutės? Dabar internete yra daug visokių SMS masinių siuntimo paslaugų, kurias jomis pasinaudojus tiesiog galime įsirašyti net nurodyti, kokią antraštę pateikti gaunant vartotojui, net buvo tiek, va, kaip ir jūs atveju Delfi, gali būti parašyta ir aš pas net esu gavęs iš mokesčių inspekcijos VMI parašyta, pavyzdžiui, antraštai nėra nurodytas ne telefon numeris, o parašyta antraštai, kad yra iš VMI. Ir tenai pranešimas, kad ten va, tokia veikla nėra apmokestinama. Tai va, kaip ir jūs atveju tiesiog centralizuotai tam tikram dideliam kiekiui telefonui yra įsiunčiama tokia masinė žinutė. Ir galbūt sureaguoja gal kokie 5%, 10% ją paspaudžia, kiti galbūt ir suveda savo duomenis, nes statistiškai, kiek ir mes irgi atliekame tam tikrus phishingo testus su įmonėmis, tai matome, kad grubiai kažkur iki 20% žmonių yra, kurie tas žinutes atsidaro, kurios ateina, ir dar 5% iš jų yra, kurie tą informaciją suveda, kokią tenai ir prašo. Tiek, kaip ir jūs atveju parodas pavyzdys su Smart ID, tai irgi buvo taip pat ir su kolegomis irgi kibernetinio saugumo srityje irgi buvo taip pat dirbama, kad kaip apsaugoti stipriau Smart ID, kad ne vien tik tai būtų, nes anksčiau buvo prisijungimas per sistemą, nurodant tik tai Smart ID vartotojo tenai vardą, nereikėjo nei asmens kodo, nieko nusivedinėti ir jungimas prie sistemų. Dabar jau tos bankinės sistemos yra patobulintos, įdiegti saugesni tie sprendimai, sudėktas reikalavimas tiek asmens kodo, kai jeigu norime prisijungti per Smart ID ar prisijungiant mobiliojų parašų, tai bet kokia atveju tie reikalauja būtent ir telefono, nurodžius telefono numerį, taip pat ir nurodyti ir papildomus kitus saugumo kriterijus. Tai va tokiu būdu gavus elektroninį laišką į savo telefoną, net ir jūsų rodytas tas, kaip sako, mygtukinis telefonas, kuris paprastas neturi net interneto naršymo galimybės, tai bet kokia atveju paspaudus tą nuorodėlį ir suvedus tuos skaičiukus, tai galime tikrai atidavę, tai aišku, jeigu tas įvyksta, tai bet kokia atveju reikėtų skambinti tiek į banką, tiek blokuoti tas savo Smart ID prisijungimo būtent duomenis pačius, kad tą paskyrą stabdyti ir kuo greičiau, nes vos tik tai gaunama ta informacija, koks jūsų ten yra prisijungimas Smart ID PIN 1, PIN 2, tai labai lengvai galime tuos duomenis kelių minučių bėgėje gali jūsų ištuštinti tai sąskaitą taip, kad jūs pradelsę jau galite išvysti tą sąskaitą visiškai tuščią. Tiek Smart ID atveju, kaip ir jūs va čia rodė, tai jisai irgi kaip ir informavo žiniasklaidos priemonės, tai 65 000 per mėnesį 65 000 klientai prarado būtent bankuose saugomų duomenų ir būtent pasinaudojus tą informaciją, kai pats vartotojas nelabai įtariai neįvertina tos žinutės, kodėl čia bankui ar dar kažkam prireikia informacijos mano būtent to PIN 1, PIN 2 kodo ir kuriais jungiantis prisijungus tiesiog atiduodamas sukčiui pasinaudoti iš bankystės perėsti pinigus į kažkokią kitą kortelę, kuri na, galbūt irgi yra pavokta ir tos pinigėlius prarasti. Tai bet kokia atveju reikėtų kuo greičiau stabdyti, skambinti banką, kad tos visus procesus, kurie jungiantis prie sistemų, kad jie būtų atšaukti, sustabdyti, jeigu pavedimai vyksta, kad jie bandytų gražinti jau padarytas pavedimas, jeigu darome, kad kuo greičiau bandytų iš to gavėjo banko sustabdyti tą operaciją.
Mariau, tas mano paskutinis pavyzdys, kurį mes matėme, tai ten, kaip ir minėjau, tiesiog paprasto žmogaus telefono numeris tapo sukčių įrankiu ir asmuo savo išsiustose žinutėse nematė, kad yra tūkstančiam skirtingų numerių išsiusta ta pati žinutė. Ar jūs stebina, kad bet nekalta žmogaus tapo įkaitu ir kokių dar kitų naujų tokių schemų mes galime jau pastebėti ir galbūt jos greitai atvyks į Lietuvą? Na, jeigu žiūrėti šiuo atveju į šitą žinutę, tai, kaip ir minėjau, galima išsiųsti SMS žinutę nuo bet kokio numerio. Tai yra, aš paimu jūsų telefono numerį, aš jį įrašau servise, kad tai yra siuntėjo identifikatorius ir nuo jo siunčiam. Jūsų telefono įrenginys, jūsų GSM paslaugų tiekėjas šitame visame nedalyvaus. Jūsų tiesiog telefono numeris bus naudojamas kaip identifikatorius, kas siuntė ir visą tą žinutę išeis. Anksčiau būdavo pavienio atveju, kai tikrai yra įsilaužimo į mobilų įrenginį ir iš mobilaus įrenginio yra ta žinutė siunčiama. Čia panašiai kaip ir su virusuotais laiškais. Jūsų kompiuteris patampa pašto serveriu, kuris platina žinutės po viso pasaulį. Šio tipo virusų ir šio tipo įsilaužimų ir sukčiavimo atveju mažėja. Tai dabar jau reikia saugotis nuo to, kad mėly draugai, kad ir mano numerį matote, tai nebūtinai esu aš, tai nebūtinai yra mano įrenginys. Kai gauname tokią žinutę, geriausiai yra informuota mūsų bičiulį, draugą, kad jo vardu yra siuntinėjama. Aš esu tą daręs su lietuviškom įmonėm, kai nuo lietuviškos įmonės vardo yra siunčiama per visą Lietuvą informacija. Didžioji dalis tokių įmonių paskambinus ir juos įspėjus, jie arba tave ignoruoja, arba tiesiog sako, man nesvarbu, mes informavom savo informatiką. Informatikas nesupranta masto, jis nesupranta, kokią žalą įmonės reputacija gali reikšti tokią žinutę. Nu ir jis tiesiog numoja ranką, aš informavau kibernetinio saugumo centrą ir to turėtų pakakti. Ne, techniškai nieks neįvyks. Reikia informuoti žiniasklaidą, reikia informuoti įmonės, kad su tokiu turiniu yra platinamas žalingas turinys, mes tikrai nesam siuntėjai, žalai yra daroma mūsų įmonės reputacijai, kažkas apsimesdamas mumis visą tai daro. Dabar jeigu žiūrėti apie sukčiavimo atvejį, kas ateina naujo, ateina sukčiavimo atvejį per messengerius, čato žinutę mes gauname, daug šiukšlių ir bandymų informaciją susirinkti, Facebook'o čato robotukai, WhatsApp'as, Viber'is, Telegram'as, ateina žinutė, ateina skambutis, iš tave renka informaciją. Telefonų yra skambinančių įvairių bendrovių, kurios renka informaciją apie jūs. Turiu net lietuvišką atvejį, lietuviškai kalbančios įmonės, kurioms yra duotas komercinis užsakymas padaryti statistinę apklausą apie tą ir tą. Statistinės apklausos pradžioje iš tave surenka tavo asmeninį informaciją. Vardas, pavardė, įmonės pavadinimas ir tada eina klausimai, kurie susijęs su tavo įmonės komerciniais dalykais. Esu turėjęs kelis atvejus, kai man į mano numerį skambino į įmonę, kuri yra 30 metų senumo, kur šiuo metu nevykdo aktyvios veiklos. Ir man skambina ir man prisistato džiaugęs įmonės šauniais rezultatais ir bando susirinkti informaciją. Aš visais tokiais atvejais klausiu, kas yra šitos apklausos užsakovas. Mes negalim dabar sakyti, bet pasakysime tada, kai atliksite visą apklausą. Nepykite, aš privalau padėti ragelį ir apie jūs informuoti asmens duomenų apsaugos inspekcijai, bei ko gero policijai, kaip apie galimus sukčius, kurie renka informaciją ir vėliau tą informaciją panaudos savo kriminaliniuose nusikaltimuose. Esu matęs tokios informacijos surinkimo atvejais, kurie tikrai po to buvo naudojami finansiniuose nusikaltimuose. Atsiranda dar viena banga sukčiavimų, tiesa, Lietuvos dar nepasiekė, kai informacija nuteka iš bendrovių, kuriam mes tą informaciją suteikiam. Kaip pavyzdys, automobilių nuomos bendrovės, automobilių dalinimosi, paspirtukų dalinimosi bendrovės, smulkių kreditų bendrovės, kuri jau baigė veiklą arba vykdo veiklą, bet į jos duomenų bazės buvo įsilaužta. Surinkama informacija apie vartotoją, sisteminė informacija ir jos daug, duomenų bazė. Ką tu veikiai, kada tu veikiai, kaip tu atsiskaitėjai, kur tu vykai. Ir ta informacija jau naudojama sekančiam žingsniui. Jums pasiskambinus, labą dieną, mes iš tokios tai bendrovės, jūs nuomavotės, jūs darėte tą, tu jau pradedi pasitikėti juo.
tu pradedi pasitikėti ir žinot, kad jis apie tave viską žino, ir sekančio žingsnio tu jau nebejauti, kad tau reikia apsaugos. Tu bendrauji kaip su savu tiekėju, iš kurio jau tu kažką kažkada pirkai. Ir tada tavo gali tiek įsiūlyti daug bet ką, tiek susirinkti ekstra informaciją tam, kad iš tavęs kažką pavogti. Būkit budrus, kam jūs dalinat informaciją ir kur ta informacija vėliau yra naudojama. Tai tų sukčiavimo būdų, kai bus laužiamasi panaudojus tokią informaciją jūsų sąskaitas, arba jūsų vardu bus skambinama į bankus, bus skambinama į GSM paslaugų bendrovės, netgi tą pačią mokesčių inspekciją. Daugės ir būkit budrus, kam jūs tą informaciją paliekat. Jeigu ta informacija yra perteklinė, jums nereikia nuolaidos kortelės ir visa kita, pildykit neaiškią informaciją arba imkite tą kortelę nemokamai su sąlyga, jeigu iš jūsų neprašys jūsų domenų. Ramūnai, mūsų laikas jau kaip ir beveik baigėsi, tad aš prašysiu jūsų rezumuoti, ką svarbiausia apskritai turėtų žinoti žmonės ir įmonių savininkai, kad netaptų sukčių aukomis. Pirmiausiai tai, kad netapti sukčių aukomis, aišku, pirmoji eilėj įmonių bendrovės, jos turėtų susidomėti ne tai, kad tai palikti reikalą IT specialistams, informacinių technologijų ar informatikams, o tiesiog tas reikalas, jisai turėtų būti visos įmonės mastu, tiek žmonės, kurie nedirba IT srityje, tai jie turėtų būti edukuojami, tai pirmoji eilėj tiek juoms taikyti tos kažkokius kibernetinio saugumo mokymus, ar pabandyti prasileisti kokį nors, paleisti per įmonės vidų phishing testą, pamatyti, kiek yra įmonės darbuotojai atsparus kibernetinėms grėsmėms, o patiems tie, kurie dirba namuose, nuotoliniu būdu, tai aišku, nenumoti į sprendimus, kurie susijusi su pačiu saugumo lopimu, tai tiek operacinė sistema, jeigu jį prašo atsinaujinti, tai atsinaujinkime operacinę sistemą. Jeigu nustoja veikti kokią nors antivirusinę apsaugą, atsinaujinkime antivirusinę apsaugą. Žiūrėkime į pranešimus, kokiu jie yra parodomi. Ir aišku, įtartinai žiūrėkime bet kokius iš neaiškių tiekėjų gaunamus laiškus, žiūrėtume, kokios žinutės ateina, nepulkime iškart žinomų žmonių pasisekimo istorijomis, jais patikėti, atsiųsti kažkokią programinę įrangą, kuri tenai skatina investavimą, tuo labiau skambina iš rusiškai kalbantis asmenės. Tai, va, tai tiesiog reikėtų daugiau viską kritiškai žiūrėti ir atsiminti, kad kibernetinis saugumas tai ne vien tik tai IT specialistų reikalas, o jisai yra kartu ir pačių žmonių, pačių darbuotojų ir pačių tiek šeimos narių, juos visus kalbėti apie tai, kad tiek atpažinti, kaip tos grėsmės kokios papuola, ne bet kur naršyti, ne bet ką siūstis ir ne bet ką pasileidinėti, jeigu gavus laišką nors ir žinomo adresato, kažkokius neaiškius dokumentus siunčiama ir nesuprantama, neaklai juos atidarinėti, o tiesiog viską kritiškai žiūrėti. Ačiū Jums labai ir ačiū žiūrovams. Priminsiu, kad mes šiandieną laidoje Delfi tema kalbėjome apie kibernetinius ir telefoninius sukčius, bei kaip nuo jų apsisaugoti. Ir labai tikiuosi, kad žiūrovai paklausys visų patarimų ir išgirs, ką sakė mūsų specialistai. O šiandieną apie tai kalbėjo PCR viceprezidentas bei kibernetinio saugumo specialistas Marius Pareščius. Ačiū Jums labai, Mariau. Ačiū Jums. Ir taipogi ESET Lietuva IT inžinierius Ramūnas Liubertas, kuris su mumis buvo nuotoliniu būdu. Ačiū Jums labai, Ramūnai. Dėkui. Ir, mėly žiūrovai, iki kitų susitikimų.